Sveiki, tai aš esu Simonas Kareiva, esu Lietuvos radio mėgėjų draugijos narys ir radio mėgėjas. O radio mėgėjai tokie žmonės, kuriems viskas labai įdomu ir ypač įdomu elektromagnetinės bangos. Ir kaip matote, tiek už manęs, tiek čia yra antenos, yra radio imtuvai ir siųstuvai, yra šiek tiek kompiuterių, kurie mums padeda su skaičiavimais įvairiais radio ryšio dažnio ir kitų dalykų. Ir štai čia priešais mane yra pagrindinis galbūt įrenginys, tai tiesiog radio aparatas, siųstuvas, imtuvas. Tai yra labai populiarus Kenwood modelis siųstuvo, imtuvo, arba kitaip mes jį vadinam transiveriu. Tai yra tiesiog radio aparatas. Dauguma radio aparatų pritaikyti dirbti gamtoje, dėl to 12 voltų štai čia turim. 12 voltų tokių, kokių gautumėm iš automobilio, tam rozetę. Ir įjunkime aparatą ir išgirsime trumpas bangas. Šitie aparatai, dauguma jų yra skirti darbui trumpose bangose. Aš surasiu tiesiog gal kažkokį tai radio signalą ir pagarsinsiu, kur žmonės veda dialogą. Skaitmeniniai signalai, triukšmai įvairūs. Ieškom, sukam dažnių rankenėlę ir ieškome, kas 14 MHz. Italas kviečia ryšį. Mes galime jam atsakyti ir sakyti Lima Yankee 2 Echo November. Aš neišgirdo. Lima Yankee 2 Echo November. Matyt, negirdim jūsų. Susiraskime kitą stotį, su kuria pabendrauti. Lima Yankee 2 Echo November. Lima Yankee 2 Yankee November is correct. Negative. Lima Yankee number 2 Echo November and give me a call again. Okay, sorry. Lima Yankee 2 Echo November. United Tango 3 X-ray Tango portable QRP. United Tango 3 X-ray Tango portable QRP. Roger. Roger, Roger. United Tango 3 X-ray Tango stroke portable and QRP station. Thanks for picking up my call. You're 5-9 here in Vilnius, Lithuania. Name's here Simon. Over. Thank you very much for my 5-9. It's very pleasure for me. Also 5-9 plus 5 dB on the feature and in reference Unicom Tango Foxtrot. 2210 is Tereshinka Capsule, Roger. Roger, Roger, thank you for 2210. Very nice signal here, thanks a lot. And mic to you, over. Okay, my best 73-3 and I hope to see you again on my next expedition. 73, bye-bye. Bye-bye, take care. You're the United Tango 3, X-ray Tango Portable. Žmogus bando padaryti ryšį, būdamas portabilus, nešiojamas etapas, panašiai kaip mūsų, iš tikrųjų matyt atsinešė aparatą, pasidėjo ant staliuko, išsikėlė anteną, nešiojamas, ko gero, ir energijos šaltinis, nors šitas kaip ir nėra nešiojamas, yra tas stacionarus. Tai radio stotis, kuri dirba eteryje, kartais specialiai save identifikuoja kaip portabilę, nes žino, kad na, setupas galbūt įrengimas yra sudėtingesnis, tokiom stotim kartais žmonės iš mandagumo pirmenybę suteikia. Na ir tiesiog jisai šiuo metu bando savo to setupo galingumus, pajėgumus ir bando padaryti kuo daugiau ryšių. Ir tai yra na, daroma greičiausiai iš pramogos, tiesiog įvertinti savo sugebėjimus, savo žinias apie techniką, elektroniką, radio bangomis kitus žmonės
informuoja, skelbiasi ir tai yra tokia sklaidos priemonė. Nebūtinai reiškia, kad žmogus, kuris dirba radio eteryje, jisai domisi tik tai senovinėmis, vintažinėmis ar klasikinėmis technologijomis. Na, o taip pat galima naudoti radio ryšiui tiek mažus kompiuterius kaip Raspberry Pi, jie turi savo siųstuvėlius viduje, galima naudoti skaitmeniniam ryšiui, valdymui modeliukų, automatiniam atidarymui, uždarymui, jungimui, išjungimui ir įvairiem kitokiem dalykam. Galima ir helio balioną iškelti su švyturėliu, kurio pagalba galima surasti, tai yra trianguliacija, pelengacija, įvairios šakos rūšis mėgėjiško radio. Tai ką matėm, tai yra 20 metrų bangos ilgio diapazone ryšį padarėm su ukrainiečiu. Tai tokia štai demonstracija. Taip pat galiu dar šiek tiek parodyti, kaip daromas ryšys ne balsu, o telegrafu. Tai labai paplitusi darbo rūšis. Dabar nusisuksime dažnį į telegrafo ruožą ir pasižiūrėsim, koks telegrafo aktyvumas. Na. Aš tiesiog pakviečiau bet ką šiuo metu esantį eteryje atsakyti į mano signalą. Viską supratau. Ir atsisveikinam. Ryšys padarytas. Labai į asmeniškumus nesileidžiam, žmogus nepažįstamas, norėjo padaryti ryšį, lygiai taip pat aš norėjau padaryti ryšį, padarėm, jo setupas veikia, mano setupas veikia, na ir toks ir buvo tikslas. Tai dabar galime siekti toliau, reiškia UP3, tai dabar netgi sunku pasakyti, čia ar Kazakstanas, ar to sužinosim internete, galim tiesiog paieškoti, kas yra UP3 HIK. Įprastai vedę šaukinį į Google paiešką rasim iškart labai daug apie tą žmogų, su kuriuo padarėme ryšį. Na ir toliau siekiam toliau su Azija, su tolimaisiais rytais, su Afrika, su Amerika, Pietų Amerika. Kiekybiškai, kokybiškai, kuo daugiau skirtingų šalių, kuo daugiau skirtingų kontinentų, kuo daugiau įvairių darbo rūšių, telegrafu, telefonu, skaitmeniniu būdu ir per palydovus, ne per palydovus, per mėnulį, ne per mėnulį, mėnulis, kaip žinia, irgi atspindi radio bangas, tai ryšio darimo būdų yra begalės. Tai yra fantazijos ir, na, sakykime, išradingumo reikalas, kaip tą ryšį padaryti. CQ, Lima Yankee 1, Radio Mike Delta, Lima Yankee 1, Radio Mike Delta, calling CQ and standing by. Tolimiausias taškas, Okeanijoje, na, galiu pasakyti, Naujoji Zelandija. Tuoj sekundėlę patikslinsim. Havajai, Marianų salos, Naujoji Zelandija. Turiu po vieną ryšį su šitom šalim. Atsitiktinai ar ne, aš dabar negaliu pasakyti, bet ryšiai daromi tokia kaip, sakykime, loterijos principu, kadangi niekada negali žinoti, kokios yra jonosferos, troposferos sąlygos, kaip sklinda bangos. Dėl to 20 amžiaus pradžioj tas bangas trumpas ir atidavė radio mėgėjams dėl to, kad komercinio pritaikymo niekas ir nesugalvoja, kadangi sklidimas yra nenuspėjamas, bangų savybės yra sudėtingos. Na, tai atiduokime eksperimentuoti radio mėgėjam ir pažiūrėsim, kas iš to išeis. Na, ir iš to gimė turbūt didžiausias 20 amžiaus hobis, kuris dar gyvuoja ir 21 amžiai, ir kaip matom, aparatai tokie daromi, jie konstruojami ne projekto amžiaus vidury, o November, number 9. November, McLondon. CQ 20. Lima Yankee, number 2. Echo, November. Echo, November. Very strong signal. Lima Yankee 2. Echo, November 59. Roger. Echo 9. Echo November 9. November, Mike Lima. Your 5-9. Very strong signal here in Vilnius, Lithuania. Name Simon, over. Roger.
the Dodgers. Good luck to Sinani. Echo November 9. Nelchi McLaughlin. Echo Nelchi 9. Nelchi Mike Madden. Fjordan.